Už lango girdisi mašinų griausmas. Varikliai degina kūrą, verstami cheminės medžiagas mechaninę energiją, neišnykstančią, tik keičiančią formą. Po kiek metų lovos spiruoklės pavargs nuo kasdienio įsitempimo? Kiek žmonių prireiks, kad atkeltų čiužinį, prisigėrusi erkučių, odos dalelių, prakaito, košmarų? Į elektrą jungta kvarcinė lempa kaitina paliegusi kūną, išskirsinti tiek energijos, kiek užtektų suplykčioti lemputį. Per radiją pasakojo, kaip Jean-Baptiste Lully per koncertą muštamas taktą su lazda pataikė į savo koją ir sulaužė pirštą. Įsimetė gangrena, nuo kurios jis mirė, nes per daug mėgo šokti, kad būtų atidavęs amputuoti savo koją. Gal dar būdamas vaikas, išpranašavo savęs laukiantį tragizmą, užtušuodamas ordiną Maironio portrete. Tačiau išorinės jėgos buvo per nuožmios. Net švariai nugremžęs savąjį kryžių, vis tiek negalėjo laisvai rašyti ant nuskusto palimpsesto. Vivos plengo, mortuos voko. Gyvuosius apraudu, mirusiuosius šūkiu. Visur viešėjo mirtis. Atvožta skrinė sutraškėdavo, kaip užvožiamas karstas. O jis pats džiuvo iš vidaus, kaip Hansas Kastorpas. Per pasivaikščiojimą iš toli matė, kiek toliau nuo šaligatvio patraukta mirusią katę, į kurią nesutramdomai norėjosi pažvelgti. Tamsiausios kertės, nuoskaudos, merdėjantis, pūvantis išgyvenimai, mirusios katės, kurioms taip sunku atsispirti, elektrocheminiai impulsai, turintis formą ir masę. Gal jei išmoktume juos supilti į buteliukus nuo vaisto ar sukabinti į spintą, mažiau žmonių sirgtų psichinėmis ligomis. Viskas, kas plika akimi pūva, bus patraukta iš butų, nuo kelių ir šaligatvių, pašalinta arba kulinaro ar taksidermisto pagalba estetiškai pateikiama.